Nusikaltimuose, kur buvo panaudotas šaunamasis ginklas, balistinis tyrimas yra vienas iš pagrindinių. Kiekvienas ginklas palieka pėdsakus ant kulkos ir tutelės. Jie yra nepakartojami kaip ir pirštų atspaudai. Atšaudymo metu, norint nepažeisti pėdsakų, ant kulkų naudojama kulkų gaudyklė su vandeniu. Lyginamųjų pavyzdžių gavimui, štai šičia yra atšaudomi ginklai. Užtaisėjai ginklą atsirado pėdsakų, padarei šūvį, jų pasidarė dar daugiau. Padaromi eksperimentiniai šūviai ir žiūrima, kokius pėdsakus vamzdis paliko ant kulkos. Po to sulyginama su kulka paimta įvykio vietoje. Pagal požymius, kaip pėdsakų forma, jų dydis bei jų tarpusavio išsidėstymas, galima spręsti apie panaudoto ginklo grupinę priklausomybę. Pėdsakai ant kulkų yra lyginami mikroskopo pagalba, kuris didina iki 120 kartų. Balistinio tyrimo dėka pavyksta sujungti į vieną net visiškai skirtingus nusikaltimus. Dėka balistinio tyrimo išaiškinama dauguma nusikaltimų padarytų panaudojant šaunamąjį ginklą.